Graži rudens panorama, šiandien mes esame Kaune, LFF treniruočių centro stadione. Apžaidžia vieną futbolininką, dar antrasis, perdimas į baudos aikštelę, labai pavojinga. Beje, buvo šis gusto perdimas, dar kartą ir kampinis. Geras įvedimas, noriu kad kečios, pavojinga situacija. Narbus smūgis, atmušo Martynas Matijoška, epizodas nesibaigė ir šalia vartų. Biškiai, Klaudijus Upstas, yra erdvės, Upstas išeina vienas prieš vartininkas, smūgis. Ir kaip čia dabar į vartus? Nartamas ten Upstas. Žovos, įvado aikštelę, na ir smūgis. Čia koks perdavimas Pohanauskui ir štai taip turi kinti. Dabar jau ataka, perdavimas ir kaip prašoka vienas iš tose komandose. Dabar kampinis ir kaip pataiko tiesiai. Galės vidurį smūgis, Matijoška, antras virš vartų. Dar krašta, Armanavičius, Upstas, gali žaisti Klaudijus vienas prieš vieną, iš kairės kojos šalia vartų. Nariu, žaidė Vizuolius Kodanas prieš petauką ir būtų vietų jo prieš petauką. Čia Nauris Petkevičius ir vėl tiesiai į Martyną Matijošką. Gelbio įvyką komandą. Dar kartą. Pirmo virpsto, ojojoj, kaip dabar nepataiko. Kėlio pradžia. Čia įvartų, vėl buvo šeimininkai, kaip dabar. Tarnas įvaduos aikštelės, smūgis ir vėl. Kažkas iškėlė. Tarda kamalį upstų, upstas įvaduos aikštelė. Bandymai pralaužti. Pralaužti gynybą, darosi vis labiau. Žodžiu, dar ne viskas taip paprasta. Ir to žinios Ispanijoje. Ir įvartis. Įvartis, kurį aš ten net nežinau, kas pasiekė. Žodžiu, geriau. Ar gali būti įvartis. Zabita, būdos aikštelė, Zabita, išėjo Bielonas, nelengva, kiekis man visavom pergaliai, nelengva visų pirmas dėl, kad sunkiai kauniečiam ėjosi išnaudotis sukurtas progas, kurių tikrai buvo nemažai. Na, Lietus,